Lietuvių karas Ukrainoje. Mūsų tautiečiai su Rusija kovoja ne tik gabendami labdarą, bet ir ginklu. Pradėsim dėti ne tik medicinos priemonės, bet pradėsim dėti ir lavonmaišius. Paprasčiausiai civilių šaudo išvažiuojančius Rusus. Tai mes veždom kontrabandą ir tiesiog užmesdom tą visą humanitarinę pagalbą skudurais tam, kad paslėpt tą mūsų tikrąjį krovinį. Tai yra nuostabu, kad jie veža, kad jie rizikuodami dažnai savo gyvybę. Šį vakarą 19:30 tik per TV3.